Brian. Look, dabar tu valgyk. O tu nevalgysi? Jau važiuojam toliau. Važiuojam. Nu va, grįžtam iš parduotuvės su ponaičiu. Šeštadienis, aš dirbau iki 5, dabar yra jau beveik 7 vakaro, bele kaip fainas vakaras, šiltas. Tai smagu laukia, bet kažkaip, ką žinau, noris tiesiog pailsėti ir pasėdėti namuose. Nes, nu, ne kažką čia tam kieno nuveiks, jau reiktų žolę pjauti. Tai gal rytoj varysim kažkur sekmadienis. Bus matyti. Einam namo. Oi, kokie meilus prieš kamerą. Labo ryto, sekmadienis. Užsiploviau galvą ir pareina vyrai, va, varom kažkur. O rytoj vėl darbus, tai geras oras, nesinori namie sėdėti, tai sakom, šiaušom kažkur, dar net nežinom kur. Kas ten vyksta? Atvažiavom į tokią vietą, kur dabar eisim į tokį kaip ir urvą. Pamatysit viską. Nežinau, jauti čia reikės toli eiti, žiūrėsim. Aš visiškai nepasiruošus haikinimai, bet tikiuosi, kad ten nebus sunku eiti, nes mes tiesiog išvažiavę prisiminėm šitą vietą ir ai, varom. Nu tai varom. Einam akmenynais, bet nežinau, kaip mes čia nueisim, nes čia nelabai sužymėtas tas kelias, tai tikiuosi, mes čia gerai einam. Bandom eiti, ieškuot gražių vaizdų. Čia žiauriai gražu. Gerai, varom. Yeah.
atvarėm čia. Taip net negalvau, kad ten tas urvas čia ir veda. Bet čia yra vandens šiek tiek. Žiūri, fainai čia atrodo. Atsispindi kažkaip įdomiai ekranas. Fainai. Tai labai faina vieta, sutikome lietuvių. Ir dabar eisim atgal. Ir važiuosim jau, nežinau, arba ledų nusipirkti, arba namo. Taip, dabar kaip man čia išeiti. Čia yra toksai kaip sidabrinis akmuo, kuris žiauriai žėri. Tai Benas išsitepė rankas. Aš nežinau, kaip jie išėjo. Nieks mamos nepalaukė. Tai bandau išeiti ir aš iš čia. Va, sidabras tiesiog ant žemės. Ir jo labai daug. Va, ten, kur yra tas bokštas, mes už to miestelio gyvenam. O dabar esam kitoj fjordo pusėj. Varom į mašiną. Čia juokime, sakom, mašinų kaip prie tavo turgui. Visi varo ten į paplūdimį degintis, džiaugiasi gerų orų, nes turbūt jau greitai jo ir nebebus. Vėjas tik tai va toks užpuola. Bet šiaip tai vainas oras, žiauriai šilta.
tai suvalgėm ledų, žiauriai riebus ir labai dideli, tai... Ui! Zuikį pagavai. Zuikį pagavom, bet viskas gerai. Viskas. Jau Benas yra labai pavargęs, tai varom namo ir jis turbūt lūš mašinui. Visos miegantis buvo šiek tiek prabudęs, bet dabar toliau miega. O aš vakar pradėjau, šiandien pabaigsiu, noriu susitvarkyti nagus. Maniškis išvarė į kirpyklą, tai naudoju sprogą, kol Benas miega ir bandau greitai susitvarkyti. Žodžiu, suskylo mano tas apsauginis stiklas, tai dabar čia tokie marmalai gali matytis, nes atsispindi šviesa, tai reikės rytoj nusipirkti, bet jaučiu rytoj man neišeis. Nu, žodžiu, reikia pasikeisti. Tai buvom turkų parduotuviai ir atvažiavom čia dar į tokį paplūdimį, pasivaikščiusim šiek tiek ir varysim namo. Labas vakaras. Beveik 11 vakaro. Spėkit, kur aš? Turbūt jau žinot. Labas rytas. Antradienis, bele kaip lyja. Varom su ponaičiu į darželį. Tai vakar man buvo tokia dienelė, kad ohoho. Žodžiu, dirbau aš toj savo Zarai iki 5 nuo 9 ryto ir tada turėjau dar varyti tą kitą darbą. Tai aš ten nuvariau tik tai 6 valandą vakaro ir žodžiu stengiaus greičiau apsisukti, tai grįžau namo gal pusę 12 nakties. Ir dabar atvarom į darželį ir vėl važiuosiu į darbą, bet ši savaitė man laisvesnė, jeigu niekas nesikeis. O dieve, kaip pliaupia lietus. Ir bus tokia
ne taip apkrauta, tai tik turėčiau dvi dienas dirbti. Eina savo, čiaučiuos kaip plovyklai, man mašiną nuklaus. Nežinau, ar gerai mane girdit, tai žodžiu varom į daržą. Apsiramino lyti, va, pagaliau. Šiaušiu, va, į darbą. Ir... Jo. Tai vakar buvo linksma dienelė, kaip sakiau, bet čia, Norvegijoje, neauga pinigai ant medžių. Tai jeigu nori užsidirbti daugiau, reikia dirbti, ką ir darau. Aišku, nu buvo nelengva, nes dirbau pilną darbo dieną darbe pagrindiniam ir tada dar į ekstra darbą ir jau ten tamsoj važiavau namo ir dabar vėl į darbą, tai tas tai jo, šiek tiek nelengva, bet ne visada taip būna, tai nieko tokio. Tai dar va, dabar jau po truputį mažės to darbo, nes tie visi seilai eina į pabaigą. Na, aišku, po to bus ten tas Black Friday, bet čia ateity dar ir grįžtam jau prie naujų sezonų labiau, tai tie seilai jau po truputį rimsta, nors vakar buvo nemažai žmonių iš tikrųjų. Tai čia nesuprasi, bet dar ką mes su panom kalbėjom, kad eina savo koks kamštis. Kad ta prasme, va, jau visi pradeda eiti darbus, visi pradeda pradės eiti į mokyklą, man atrodo, nuo kito pirmadienio ir dabar visi nori apsišiopinti. Bet tai kamštis, aš ką tik įlindau į autostradą ir jau yra užsikimšę. Nu, dabar tik į lovą. Nu, atsiprašau už savo šešėlius, bet nebepirkau aš to stikliuko, nusipirksiu ryt po ryt, neturiu jėgų. Noriu tiesiog pailsėti. Einu namo.